Mano vardas Milana ir aš su malonumu jūs kviečiu pakvėpuoti šnervinį kvėpavimo metodu nuraminančių protus. Namaste, mano širdis sveikina jūsų širdis. Atsisėskite patogiai ištiesta nugara, taip kad kūnas jaustųsi tvirtas ir atsipalaidavęs. Švelniai užmerkite akis arba žvelkite į save, vos pramerkę akis. Dėmesį pradėkite nukreipti į kvėpavimą, kurį sąmoningai norite gilinti. Oras teka į pilvo apačią, kaip vanduo pilamas į vazą. Keletas gilių, ramių įkvėpimų. Savo dešinės rankos smilių ir didįjį pirštus sulenkite į delną. Jūsų nykštys liks prigludęs prie dešinės šnervės, o bevartis prie kairės. Švelniai užveriame dešinėje šnervę nykščiu ir giliai įkvėpiame per kairėje. Užveriame kairę ir iškvėpiame per dešinę. Įkvėpiame per dešinę, iškvėpiame per kairę. Per tą šnervę, per kurią iškvėpiame, įkvėpkite. Taip keičiame puses. 7 kartus po ciklą drauge. Jei jaučiate, kad norite sustoti, taip ir padarykite, bei ilsėkite kvėpuodami pilnu pilvu. Tęskite kvėpavimą jausdami, kaip protas rimsta, ir tuo pačiu sutelkia dėmesį į kvėpavimą. Įkvėpimas per kairę šnervę aktyvuojame savo mėnulio vėsinančią energiją. Įkvėpiame per dešinę, aktyvuojame saulės šilumos skatinančią energiją. Kairė moteriškoji ramioji pusė, dešinė vyriškoji aktyvioji. Paskutinis kvėpavimo ciklas. Iškvėpę per kairėje šnervę padėkite ranką ilsėtis ant kelio. Niekur neskubant pasilikite keletui akimirkų su nauja bei subalansuota energija. Kvepuokite natūraliai jausdami pratimo poveikį nerviniai sistemai, protui ir kūnui. Būkite sveiki ir laimingi. Milana Yoga.